Šalom. Papua, Naujoji Gvinėja. Kas? Nu taigi Thunberg čia buvo kažkada atvažiavus. Pričešino visiems čia buvom čia. Smegenis praskalavo, tie patikėjo. Bats ir prisnygo čia pas juos. Vargsta žmoneliai, peticijas visokias rengdami, referendumus, parašus medžiodami, po 300 tūkstančių besistengiantys surinkt. Siūlo paprastesnį variantą. Apklausą viešą. Pavyzdžiui, kas šiuose balsavimuose, rinkimuose tuose į tą Seimą, taip vadinama. Ar į prezidento ten rinkimus, aukšto gražaus. Kas balsavot, kas nebalsavot, vat apklausą tokią. Ir būtų gerai, jeigu nesat abejingi, kad prifilmuotumėt su savo išmaneisiais. Nu, save tiesiog va taip. Pavyzdžiui, tie, kas nebalsavot, galėtumėt atsiųst man trumpą filmuką apie save, apie savo tą pasirinkimą nebalsuot. Aš padaryčiau atskirą kanalą YouTube'o, į kurį sudėčiau visus, kas tik tai atsiliepėt. Nu, filmukėlis galėtų skambėti taip. Pavyzdys. Aš, Jonas, Jono sūnus, iš Jonaičių giminės, nebalsavau. Nei ten to Seimo rinkimuose, nei prezidento rinkimuose. Nu, kažkas tokio panašaus. Gerai būtų, kad po du kartus nesiųstumėt. Sakau, čia toks eksperimentas bus. Ir jeigu jūs aktyviai dalyvausit jame, tai bus galima bent jau preliminariai nustatyti skaičių, kiekgi čia tokių mūsų, kurie nebalsavo. Turiu menį tų, kurie iš vis neėjo į rinkimus. Nes jeigu jūs ėjote ir gadino tuos biuletenius, taip vadinamas, prieš tai padėjai parašą žurnalėlyje, tai jūs iš tikrųjų balsavot, perleidot savo įgaliojimus. Tai dar kartą primenu, pavyzdys filmuko, kurį galėtumėt man atsiųst apie save. Aš Jonas Jonaitis, aš Jonas, Jono sūnus, iš Jonaičių giminės. O, nebalsavau. Nei už tą. O, kažkur netoliese veiksmas vyksta. Einu žiūrėt, kas ten vyksta. Nu, tai va tiek. Tam kartui. Nesu aš toks beprotis, kad svaigčiau dėl kokios nors armijos aktyvistų surinkimo, kurios skaičius siektų arti 10 oficialiai registruotų Lietuvos gyventojų. Aš tik noriu jums parodyti, kad netgi tokia užduotis, kurios va jūsų paprašiau prieš tai atsiųstos filmukus su jūsų pasisakymais, jums per daug sunki, kad jūsų atsirastų daugiau negu, nu, tarkim, kokie 200. Net jeigu jūs ir dalinsitės tuo vaizdainiu mano dviem, kokiem nors kitiem, kurie dalins dar dviem, o tie dar dviem, nu, geometrinė progresija. Aš tik noriu jums parodyti, kokia liūdna padėtis su organizavimu ir būrimuose. Taip kad neturėkit vilčių. O juk atsiųst vaizdainį yra žymiai lengviau, negu realiai sudalyvauti kokiam nors mitingi ar akcijai, ar to labiau į karą eit, pakovot už savo teisės ir laisvės. Būkim biedni, bet teisingi.